klausykite, vaikai, Senelių aš kopūstų, burokų, obuolių. Į morkas pažiūrėti negaliu. Trečiąjį sausio penktadienį Punskos savivaldybės vaikų darželyje buvo švenčiama Senelių diena. Lenkijoje ši diena minima sausio 21 dieną jau daugiau nei 30 metų. Ši šventė yra padėka močiutėms už jų meilę ir rūpestį. Sausio 22-ąją Lenkijoje minima Senelių diena. Abi šios dienos yra švenčiamos vaikų iki mokyklinėse įstaigose ir vidurinėse mokyklose. Senelių diena švenčiama daugelyje pasaulio valstybių – Prancūzijoje, Moldovoje, Japonijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose šalyse. Lietuvoje siūlymai Senelių dieną švęsti rugpjūčio 28-ąją arba kitą dieną kol kas atrodo nesulaukė Seimo narių pritarimo. Bet jūs nenusilenkit, pažiūrėkit, kokių gerybių prinokino vasarą. Sausio 21 dieną Punsko vaikų darželio mažyliai sveikino savo senelius, parodė gražų, nuteikingą koncertą.